duoda pliūpsnius mergaitės, išsivalo savo erdvės. Išsisukat, jeigu reikia, padarot sukūrius, sukinius. Kiekvieną atrandat savo techniką, kaip greičiausiai atsikratyti tamsios, negatyvios vibracijos. Per kanalais išžeminimą duodat. Smūgis, spindulį, 3, 2, 1. Aš taip einant, kai skaičiavot, pajaučiau, pradėjau jūs tokį kaip vėjelį prie žando. Ir aš įėjau. Ir dabar aš iš viršaus matau, kad prie manęs velnės priėjo. Nu, velnės pametęs kelnes dienų, čia velnės, kodėl jisai čia yra? Paklaustu jau. Ką čia veiki mano laukė? Iš kur jis dabar atkeliavęs? Užtiko jis, jis išyp dabar va atėjo. Gerai, sakyk, iš kur atėjo, gerai užtiko. Kodėl užtiko ir kokia tavo energetika, kokia vibracija jį tiesiog patraukė. Suprantat, mūsų vibracijos, ką mes turim, mes juos pritraukiam kaip saldainiukai. Va, tai kokia tavo vibracija, ką tu išvibravai, kad tas velnys atkreipė dėmesį į tave, 3, 2, 1. Ką dar išvibravai? Nežinau, kažkoks toks pykinimas. Pykinimas? O iš kur tas pykinimas ateina? Toks keistas jausmas. Nežinau, kažkoks gerkliai stovi, atrodo. Gerai, su kuo esi susijęs, su išraiška? Eina šitas pykinimas, prisiminimas iš praėjusių gyvenimo ar iš šios reinkarnacijos, 3, 2, 1? Gal praėjęs, manyčiau. Esame. Nu, tai dabar tą pykinimą tiesiog, žinai, transformuok. Praleisk su aukšta šviesa, su absoliuto šviesa, tiesiog pravažiuok per tą gerklę, išsitrauk visą šitą pykinimo energiją ir su visu vilniuku į juodą skylę. 3, 2, 1. Per visas dimensijas ir egzistencijas. O tai palengvėjo, į tokius atrodo, kad nežinau, tokius gumbalus ištraukiau iš gerklės. Nu, va, kaip gerai. Tai va, dabar čia vėl tas pats, ta pati tematika, ką vakar nagrinėjom, ar ne, ir su Edita tenais Irena, ir vienu žodžiu kalbėjom apie tuos kontraktų ištraukimus. Mes negalime anuliuoti kontrakto, mergaitės, jeigu mes netampam sąmoningi, dėl ko tas kontraktas buvo atsiradęs. Dabar žiūrėk. Tu pajutai pykinimo energiją ir kur pajutai gerkliai. Vadinasi, tam kažkas uždarė arba savyraišką, arba liepė užsičiaupt, arba tu kažką prarėjai, nurėjai, už save nepastovėjai. Supranti, vat, ir tu sakai, iš praeitos reinkarnacijos, tai tau reikia tą vaizdą pagauti, kas įvyko praeitoje reinkarnacijoje, kodėl tie gumbai guzai atsirado gerklės čakrui. Su kuo tai susiję? Ir tai yra žema energija. Ir va tai gali būti kaip kontraktas, ir tai gali būti va kaip vibracija, kur demoną pritraukė. Va tu dabar va jį paėmė, išrišai, ištraukė, išvinioji, paleidai. Vadinasi, tu jo atsikratėjai. Tai va taip vienas po kito turime atsikratyti. Va šitų negalavimų tokių energetinių vadinasi. Tai va kodėl sukupi gerklės čakroj, va tą gumbulus, kažko nepasakei. Jo, kažko nepasakiau. Va, matai, aš sakiau, mergaitės, visada reikia kalbėti, sak, šnekėti. Supranta? Aš matau tą tokią reinkarnaciją, matau, kad buvau ir aš, atrodo, nuleidau galvą ir nieko nepasakiau. Nu va, matot. O dabar tada dar giliau paeisim, vat, Patricija. Kodėl nuleidi galvą ir nepasakai? Tu bijai oponento, tu bijai to žmogaus, vat, žiūrėkit, vėl matot, kokias tada toliau grandinė viniuojasi, nes vienas gali nuleis galvą, patylėti ir praryto, kitas atsistoja, sako, ne, man nepatinka, ką tu sakai, man nepatinka, ką tu su manim darai, nes aš su tavim to nedarau, man nepatinka, kad tu veržiesi į mano erdvę, nes tai yra mano laisva valia, aš nenoriu, kad tu daryt, suprantat? Kodėl tu, vat, pavyzdžiui, nuleidai galvą prary, o kodėl kitas sugeba už save pastovėti? Kas tau neleidžia pastovėti už save? 3, 2, 1. Ieškok dar. Va, kur prieinam, kas viską vadovauja? Baimė. O kur ta baimė sėdi? Kad tu taip smarkiai jos bijai. Kur jinai sėdi?
Bet atrodo, kad irgi kažkur tarp širdies ir gerklė kažkaip. Šaunuolė, čia labai geras momentas. Būtent tarp gerklės ir širdies, va toj erdvėj, toj sferoj, plaučių lygmenybė vyka, ar ne, ta baimė įsitvirtinus. Dabar griebk tą baimę ir viniok, ir žiūrėk, ar ten bus demonas koks nors, 3-2-1. Švinioju tokį siūlą, storą. Gerai. Ir jo, matau, gal net du. Aha, matai? Hebrantai sėdi tyliai, tyliai. Bet tik nepajudinu. Nu, sakyk, seniukai, kiek reinkarnacijų varinėt su manim? Apie 30-40 kažkas. Tai tu įsivaizduoji, kokį tu darbą šiandien padarai? Kad tu nusiemi nuo savęs plytą, kurią nešioji 30 reinkarnacijų. Ir daugiau. Tu gali pagalvoti? Tu įsivaizduoji, į kokį pasąmonės lygį kili. Supranti, Patricija? Šaunuolė. Duok dabar tam plytom dviem į juodą skylę, sakyk jum vietą. Nebe pas mane. Ir va tą vietą tarp gerklės ir širdies pripildai su balta energija. Absoliuto šviesa. Visiškas pilnas pasitikėjimas savimi, pastovėjimas už save, išraiška, išsireiškimas, nebijojimas pasakyti savo nuomonės. Visa šita dabar integruojasi, kas tau buvo atimta, užgniaušta, užspausta su baime. Atrodo, nes kitaip kvepot pradėjau. Aišku, tai ką tu galvoji, taigi čia yra meridianai, užsispaudžia čakra, užsispaudžia organai, viskas, čia tokia didelė grandinėlė, gili, deep inside. Suprantat? Šaunuolės mergaitės. Visos dabar mergaitės pasitikrina, ar neturi tokių bajeriukų. Išsakymo, išsireiškimo, išraiškos 3, 2, 1. Baimė išsireikšti, baimė už save pastovėti. Yra. Gerai, šaunuolė, mylė. Ir prieš ką tu neatstovėjai, ką tu tenai turi gero dabar analizuoti? Tai kažkaip iškart giliai, giliai širdį atrodo, eina dėmesys. Ir gerai. Užsifermentavę jau. Oi, negaliu. O kaip sugebam fermentuoti? Labai kažkaip. Ja, nuskriaudė, prigazdino. Tai va, mergaitės, vat viskas paremta baimės energija. Šitai, vat šitoj asimuliacijai, demoniniai, mesgi gyvenam demoninį erdvė, ar ne? Tai vat jie tokie baubukai, jie taip mūsų gazdino, o mes naivukai taip pridėjom į kelnes. Tai dabar reikia tas kelnes išsikratyti. Tai va, sirpkitės, valykitės, išsivalyk. Ištrauk ten su šviesa, išgramdi, pripildyk baltos šviesos. Išversk šitą visą. Atėjo man, kad per skausmą, labai daug per skausmą yra. Kai mums skauda, mes išsigastam, ar ne, nes mes nežinom, ką padaryti. Mes iš karto pasimetam. Tampam tokie neįgaliais, nes jeigu skausmas atėjo, mes bijom skausmą, nes nežinom, kaip su juo sustvarkyti. Nes kaip esam, suprantat, fiziniai plotmiai pamatom, pajaučiam skausmą, bet mes nesuprantam, kad tas skausmas parėjo iš eterinės erdvės. Tai va, kol yra uždaryta ta erdvė eterinė, tol mes esam akli. Nu, įsivaizduokit, kaip aklas viščiukas tas ar aklas kačiukas maišė. Nu, o ką tu gali paveikti tą maišę? Nesuprasdamas, kas už to maišo yra, kas ten iš maišo bado, pavyzdžiui, tą maišą, ne? Na, tai čia lygiai tas pats. Paprastas variantas. Tai va, visą skausmo prisiminimą išsitraukė. Susitvarkai. Daug reikia traukti, atsitraukęs. Mhm. Tai va, jie mus pakabino per skausmą. Skausmas gali būti ir fizinis, ir emocinis. Mhm, taip. Supranti? Skausmas gali būti netekties, mylimo žmogaus, šeimos nario. Skausmas gali būti nepavyko kažkas, ar tenai, nu, išdavystės, psichologinės traumas visokios ir taip toliau. Daug skausmų gali būti, ar ne? Nelaimės, įvykiai.
Vat viską dabar valaisi, valaisi, prisipildai baltą šviesą. Ir paleidi, transformuoji ir sakyk, aš viską paleidžiu, kas yra susijęs su skausmu. Fiziniu ar emociniu ar mentaliniu. Aš kažkaip suprantu, aš žodžius esu atradus tokius, kad išreiškiu savo laisvą valią į savo prigimtinę teisę nejausti skausmą. Nes aš jau neprivalau jausti. Ir aš atsisakau to. Ir visi tie skausmo sukėlėjai palieka mano erdvę. Nes mes dar turim ir sukėlėjus, kurie skausmo sukelia. Supranti, interferentai. Nes faktiškai, jeigu jų nebūtų, jeigu neinterferuotų niekas į mūsų erdvę, mūsų nespaustų, negrėžtų, nebadytų, dažnių neleistų, tai tur skausmo nebūtų. Jeigu mes būtumėm laisvi erdvėje, harmoningoje erdvėje, nėra skausmo. Tik vergovėje pavergta, užgniaušta, užgošta, išnaudota. Suprantat? Tai suvaizduokit, kokiam viruse sėdi mergaitės. Valotės visus, visus skausmus, prisiminimus, išdavystės. Fizinį skausmą, mentalinį skausmą, emocinį. Transformuojat šitas energijas. Paleidžiat. Ir prisipildot absoliuto šviesos. Klausimas dabar, mergaitės, kodėl? Vat čia įdomiausias dabar va, klausimas, kurį aš pastovi vis galvoju, mastau. Kodėl mes va, taip va, registruojam viską, ar ne, ir vėl atsinešam į kitą gyvenimą, bet neprisimenam. Įsivaizduokit, kad mes užregistruojam visą šitą va, gamą dalykėlių, kas įvyksta vienoje reinkarnacijoje, numirstam, išeinam. Toliau reinkarnuojamės, atsinešam tą bagažą automatiškai, nesamoningai, ar ne, bet gyvenimo kelyje mums išlenda vėl tos ylos, kaip sakau, grėblien, kurių vėl atsistojam. Bet mes jų neprisimenam. Įsivaizduojat, kokia technika čia sudaryta mums? Vat panalizuokit vat šitą visą technologiją, kaip yra mums sukurta reinkarnaciniam tam sansaros rate. Ir vis ateinant, atsinešant vis tą patį nesąmonę tą pačią. Vat kiek reikia? 30 reinkarnacijų, 50, 100 reinkarnacijų, nešiuojam tos pačius skaudulius problemas ir neišsprendžiam kartais. Neišsprendėm to reinkarnacijų, ateisim kito išspręsim. Kodėl aš nemoku pastovėti už save? Va. Ir mane tie kartu dubasins, kol aš išmoksiu pastovėti už save. Suprantat? Pamokos. Kas čia per mechanizmai? Kiek turit jūs pamokų? Man kažkaip atėjo, kad kadangi mes nieko neprisimenam, absoliučiai nieko net apie save, ir mes labai labai ieškom, kas mes tokie esam, o tos vat, patirtis net ir skaudžios, kažkaip vibruoja, kad yra vat, artimos man, kažkaip vat, kaip ir mano dalis, vat, per jas pajaučiam kažkokią dalį savęs, kažką prisimenu ir dėl to vėl krypstam ten, nes per tą vibraciją savo prisiminimą bandom save prisiminti. Vadinasi, kadangi esam dualit, tai nėra čia nei blogai, nei gerai, ar ne? Mes tiesiog jeigu to nebūtų, esam. Taip, jeigu to nebūtų prisiminimo, tu nebesugrįžtum į tą, nu, į tą kitą reinkarnaciją, ar ne? Jo, greičiausiai. Ta prasme, supranti, tu supranti, kaip koks štampas. Vat aš pasirašiau vieną kartą, padėjau parašą ir tas parašas man vibruoja, jis man vis primena, kad aš ten vis dėl to pasirašiau. Čia lygiai taip pat su ta reinkarnacija ir praeitais dalykais, ar ne? Na, aš mes, kad ir pas save galiu paimti kažkaip pavyzdį, kad pavyzdžiui, aš labai eidavau į okultizmą, ne? Labai daug reinkarnacijų ir su visokiais burtais ir panašiai tom energijom ir pavyzdžiui, nuo pat mažens, čia jau atgimusi,
mane traukia. Ir aš jaučiu vat, kažkokį vat, ryšį, nepaaiškinamą, kažkokį supratimą, trauką ir aš negaliu atsispirti ir aš ten lendu, nes aš jaučiu, kad vat, čia man vat, labai kažkaip įdomu, nes aš turiu kažkokį vibracinį prisiminimą apie tai ir vat, kas ta vibracija tai yra būtent nu, apie mane, informacija apie mane. Apie Taip. mano kažkokias patirtis ir aš noriu tai sužinoti, nes aš neprisimenu. Taip. Labai Trauką. gerai. Kiekvienam skirtingai. Aišku, aišku. Evute, ką norėjai pasakyti? Aš nieko, bet man viskas vibruoja ir geina vaizdiniai, kad kaip Emilija pasakė su tuo kultizmu, kad man irgi parėjo su tuo Portugalija, Ispanija, kodėl aš ten taip veržiuosi. Ir iš praeitų reinkarnacijų irgi aš ten turėjau ir skausmų, ir džiaugsmų, ir atrodo irgi to pažinimo trokšto. Nes, pavyzdžiui, aš vienoje reinkarnacijoje buvau ūkininkė į Portugaliją ir išžudė ten mano visus gyvūnus, paėmė, atėmė juos. Bet man ten buvo taip gera, aš taip gerai jaučiausi, kad mane dabar atrodo vėl čia traukia. Vėl traukia jo, bet... Bet nežinau, man tai aš čia kovau irgi radau gyvatę pas save pilvę. Ne, Tai gerai. jo ėjo pas mane irgi iš to visiškai kartu su tuo nepakalbėjimu, nepasakymu. Nes pas mane buvo nužeminimo emocija, kad aš bijau būti nužeminama. Apkalbama visaip kitaip ir tiesiog atrodo viską, ką norėdavau pasakyti. Nesakydavau dėl to, kad nebūčiau nužeminta ar kažkaip kitaip pažįsta. Ir norėdavau viską. Viską norėdavau, viskas eidavo per gerklę tiesiai į pilvą. Į pilvą. Renki, akumuliuoji pilvę visą šitą negatyvą, nu prarijus. Tai dabar išsivalyk tą pilvo čakrą. Leisk visus kontraktus, tos prisiminimus, nužeminimus. Viskas su šviesa, mergaitės. Nu, čia yra labai sudėtingi mechanizmai. Mes esam labai sudėtingos būtybės. Ir dabar mes negalim netgi pasakyti, ar tai yra gerai ar negerai, kad yra amnezija. Ar tai yra gerai ar negerai, kad mes turim šitų patirčių ir tas prisiminimas mus vėl gražina, primena, kas mes tokie esam. Jūs įsivaizduot, mergaitės, kas yra duality? Suprantat? Neturi būti nei balta, nei juoda. Ir vat kaip dabar išlaviruoti, kaip dabar būti tam balansą ir suprasti, kas yra gerai, kas yra blogai, taip nėra. Nes visumoj reikia žiūrėti, visumoj, kas mes tokie esam, ką mes čia veikiam iš viso. Ir vat aukščiau reikia pakilti su sąmonės lygiu ir suprasti tada iš tikrųjų, kas mes tokie esam. O čia jau žinokit, meistriškumą reikia parodyti. Visą šuštrumą. Tai vat kiek, pavyzdžiui, turit negatyvių programų iš praėjusių gyvenimų, kurios trukdo evoliucionuoti, kurios trukdo eiti jūsų va tokiu trokštamu keliu, bet ne virusiniu keliu per traumas ir visokias, bet tuo šviesesniu keliu. Nes yra keli, kelios galimybės, daug tų galimybių yra, kurias pasirenkam, bet mes dažniausiai užlipam ant grėblio vėl iš naujo to pačio. Nes kažkokios tai neišmokom atseit, neišmokom kažkokios tai pamokos. Ir va tos visus grėblius susirankiojat, mergaitės, kiek pas jūs yra neišspręstų dalykų, kurie negeri, bet juos gali dabar transformuoti, ištraukti. Man tai ateina, kad 4. Gerai. Su kuo susiję, mergaitės, su kuo susiję, pavyzdžiui? Vat kur tau reikia, va dabar žiūrėk, Patricija, tu sakai, pas mane yra kažkas 4 grėbliai. Tai vat ką šiandieninė reikalacija tu gali išmokti, dabar kaip tu gali būti šustra ir išmokti greičiau, kad vėl nesusidaužtum savo kaktos į sieną. Vat, pastovėti už save, mylėti save, ar ne, nu kas tau dar yra, ką tau reikia atrasti išmokti? Nu jo, tas pakalbėjimas, pastovėjimas už save, ta meilė savo pasitikėjimas labai stipriai vibruoja. Gerai. Labai gerai. Nu, va, matai, ant to ketvirtas, tai jo, kas ketvirtas, tai nelabai matau. Nieko tokio ateis ir tas supratimas yra apie tą ketvirtą. Bet tai dabar žiūrėk tada, gerai, Patricija, tu sakai, pats stovėti už save, pasitikėti savimi, mylėti save ar ne, taip toliau, nereaguoti gal taip jautri, tą jautrumą šiek tiek diminuation, tą tokį padaryti. Tai va dabar žiūrėk, kaip tu gali va atidirbti, o kas tau trukdo pastovėti už save, kas tau trukdo, va tai, kokie trukdžiai yra. Aha, o ką tai reiškia aš pati?
ką tu užprogramavus, kad tu pati savo trukdai? Ar tu dabar gudriai elgiesi, kad tu pati savo trukdai? Tu paklaus savęs, kodėl aš pati savo trukdau. Aha, tai kas ten yra? Programos. Nusivylimai. Ką dar laikai? Nu va. Nu, tai tas programas tada analizuoji. Jas reikia išmesti, pakeisti tas programas. Mes galim perrašyti programas. Perinstaliuoti. Sakyti, ne, šitą jau man nebeveikia, čia kaip virusas. Delytinti reikia jas. Error, visio, man pagal šitą programą aš nebenoriu funkcionuoti. Aš noriu funkcionuoti pagal programą, kad esu ta būtybė, ta kosminė būtybė, kuria yra no limit. Aš noriu būti būtybė no limitinė, no limit. Galiu pakadaryti taip. Dabar visos dedate tą programą. Jūs esat no limit. Jūs esat kūrėjos. Jūs galit pakeisti bet kokią realybę. Aš taip susiradau tas programas savyje, išsitraukiau, atrodo. Ir aš matau, kad aš jau jas beveik ir perlūžiau, bet dar yra toks pamat. Gerai, šaunuoli. Ko dar reikia? Kur dar reikia pasistengti labiau? Tas, vat, atrodo vat, tos vat, pasitikėjimas ir atrodo dar biškelį pasitikėjimą ir tai visai nulaušė. Nu, va, kaip gerai. Biški valios, biški disciplinos, daugiau sėdėtų, biški disciplinuotis. Disciplina visada padeda pasitikėjimui. Jeigu yra disciplina, tai vadinasi, jūs kalat ant to pačio. Kalat, nenusileidžiat. Koks be būtų jūsų tas, suprantat, opozicionieristas, koks būtų prieš jūs, kas stovėtų ir kas bandytų jūs paspausti. Visada matykit interferentą, ne tą žmogų, kuris nori jūs prispausti, įskaudinti, bet interferentą. Ir kai tu savo mintyse pamanai, aha, manęs šitas demonas nori spausti, tada jūs naglos pasidarot. Jūs turite jungti tą naglumą, tą gudrumą, išmantrumą, tas išmanumą, suprantat, ką jūs turite, tai yra informacijos valdymas. Kaip su to demoniukščiu aš dabar pasielgsiu? Jūs tada į kitą žygį pereinat. Ne tą žmogų žiūrite, o jūs suprantat, kad tą žmogų valdo demonas. Viskas. Ir tvarkote su demoninė šita vat būtybė. O jūs jau pažįsta demonus, kaip jie veikia. Nu. O kur Kamilė dabar? Na, aš viską klausausi. Ir save žiūrėjau ir pajutau, kad esu padurta, prispaustas tokiu su laivu. Tada nagrinėjau tą laivą, pamačiau, kad aš vairuoju tą laivą. Tačiau kažkaip laivas, kosminis laivas? Ne, paprasto tokiu vandenį, tokiu piratiniu kažkokiu. Ai, čia į piratus, nu, ta, aha, gerai. Ir tada kažkaip patėjo, kad aš save kažkaip save skaudinu per noriu valdyti savo viską, visą savo kelią ir save kaip pasismeigiu tiesiog priekį ir nu, kažkoks virusinis žodžių procesas ir tada aš atsiemiau tą savo kūną, tą laivą išmečiau ir tada išgydžiau tą kūną ir tada šuojau kažkaip į kosmosą, kad sugydė tą kūną, nežinau, ir kažkaip pradėjau matyti tokią žvaigždę, tiesiog tokią žvaigždę, spindulėlius kažkokį. Gerai. Ir tada tai paklausė. Šitą traumą, šitą prisiminimą sugydytą traumą, nes to laivu? Jo. Sugydytą traumą. Jo, kažkoks buvo, kad save išstumiau. Labai gerai. Atskyriam. Matot, kiek šaunuolis mergaitės jūs. Ir dabar vat, visos jūs kiekvieną save užduokit savo klausimą. Šiuo metu, vat šiuo dabartiniu momentu, čia ir dabar, kokios dar sunkios programos trukdo jums eiti lengvai į priekį? Tai reiškia sugebėti kurti, transformuoti, veikti. Veikti kaip? Tai reiškia veikti, kad jūs būtumėt laimingos, sveikos, turtingos. Va tą suprantat aukštose vibracijose kiekvieną dieną. Kas jums dar trukdo? Kas yra jūsų kompiuteryje? Kokios programos neleidžia jums išsiskleisti pilnumui kaip kosminė būtybė? No limit. 3, 2, 1.
man tai pareina negebėjimas išlipti iš komforto zonos, nes aš tiesiog matau, kaip aš save pati įstatau į stresinės situacijas. Okay. Ir tada per tą stresą trokštų to tokio truputį tos ramybės, nes atrodo jau viskas, visko per daug. Ir taip su savo senom programom tiesiog užsiliuoju tam ratę ir nebelipu iš komforto zonos, o ten už komforto zonos ribų aš jau tada galėčiau daug daugiau pasiekti, nes viską keiščiau, stipriai keiščiau, bet tiesiog aš taip užsirakinu tose stresinėse situacijose, ten taip viską, nu, tam labai daug energijos duodu, tam visam stresui ir įtampai ir viskam. Ir tada nebeturiu energijos ir atrodo to noro lipti iš komforto zonos ir kažką keisti. Nes aš net matau dabar tą vaizdą, kaip žiūriu per kitas perspektyvas. Pavyzdžiui, man dabar čia pastarąsias dienas, aš rudenį išvyksiu gyventi į Portugaliją. Ir atrodo, man yra pagrindinis dalykas, kad kur čia kaip gyventi, kur čia būtų ras, o ne tai, kad geras aš gyvensiu Portugaliją ar kažkas tokio. Ir tas net, atrodo, net nėra to pasimėgaujimo tos, nu, to tokio proceso, o tiesiog aš save užsiliuliuoju tam stresą tokio. Gerai, šaunuolėjau, tai čia labai gera, oi, čia labai geras pavyzdys. Vadinasi, žiūrėk, tu nepasitiki savim ir savo jėgomis dar. Kad tu nuvažiausi į Portugaliją, paprastai atrasi ir kur gyventi, ir ką veikti, ir kuo užsimti, nieko ten sudėtingo nėra. Dabar klausimas, kodėl tu nepasitiki? Kodėl va tu nepasitiki čia ir dabar kiekvieną minutę, ką darai, kad tu gali visada atrasti sprendimą. Aš jau sakiau, kad mes esam ant tiek kreatyvus, ant tiek kūrybingi, kad mes galim išeiti iš bet kokios padėties. Tai vat kas dabar tau trukdo ir tą stresą sukelia ieškok faktorių. Streso kelėjų, 3, 2, 1, nes čia tu ne viena. Kas tau tuos stresus kūrė, streso planą? Ir aš matau toksai ant nugaros užsikabinęs, kaip toksai demoniukas yra. Nu va, prašom. Bet man ir svarbiausia, kad toksai jisai taip subtiliai pasislėpęs. Kad aš atrodo, kad jisai padaro taip, kad aš galvočiau, kad aš pati viską čia. Tai aišku, nu tai čia jau demoninė filosofija. Tai va, dabar jį taip nušlifuoji, taip jam nugrandai užpakalį ir jį išmeti juodą skylę ir save vėl išsididini ir save pakeli. Tu turi visą laiką būti didesnė nei problema. Problema turi būti mažutė. Tu jie labai greitai išsprendė, kaip rubiką kubiką sudėti. O tu esi didelė, nes tu matai visą erdvę, visas galimybės, visus kelius, visas probability, possibility. Juk tu esi kūrėja, tugi kūri kiekvieną etapą. Tai kam tau reikia stresuoti? Ar tu pagalvok vieną klausimą užduok, jeigu Eva, aš stresuosiu, ar pasikeis situaciją ir aš atrasiu būtą. O jeigu aš nestresuosiu, vis tiek aš jį atrasiu. Tai tu žiopu, ar tu kas tau yra dabar? A, ne? Jo, aš matau, irgi man juokinga dabar daras, nes aš pati matau, kaip irgi kartais pasijaučiu blogai, kad žiūriu į tą situaciją iš taip iš aukščių, nes pavyzdžiui, matau tą vaizdą, tarkim, jeigu ten dėl mokslo kokių nestresuoju, nes, nu, vienu, nes iš tikrųjų atrodo, nu kam čia stresuotigi. Viskas gerai, čia yra vienodai, aš tiesiog apeinu sistemą ir viskas. Bet tada toks virusinis mąstymas įlenda, kad kaip tu gali nestresuoti, kas tu tokia, kad kas, nu, tokia vėl, matau, šį kartą su to vėlniuku buvo irgi. Nu va, matai, ir dabar viską išsisprendi, išsivalai, dabar atsidarai keliu visus galimybės atrasti būtą, atrasti ten veiklą, darbą ir taip toliau. Tu vat, tu ne kad stresuot turi jėvutę, o tu turi lysti telepatiją ir atsidarinėti kelius, o tu galvoji, kad Inga neatsidarinėja kelių. Inga kiekvieną dieną dirba ir savo pramušinėja kelius, nes mums yra tokia sistema padaryta, kad būtų keliai uždaryti, kad iš mūsų galėtų paimti energiją. Kuo mes daugiau nervuosimės, kuo mes daugiau pyksim, akumuliuosim nepasitenkinimą, tuo jie daugiau išpamps. Interferentui. O aš jiems nebenoriu duoti energijos, aš duodu energiją į savo kūrybą, lendu į telepatiją ir pasimušinėju savo successful kelius. Ar jūs suprantat, kad jūs turit keist metodiką?
Man tai atrodo, kad man trukdo pasimetimus. Aš atrodo, dabar jaučiuosi tokia didelė, didelė ir tokia kaip keliai steka mano energija. Bet aš atrodo neturiu kur eiti, aš atrodo neturiu tikslų. Ir taip tiesiog esu erdvėj. Gerai, kodėl tu neturi tikslo, tai ko tu nori? Paklaus savo širdies, ko tu nori? Kokią nori patirti šiandien vat potyrius? Šioje reinkarnacijoje. Priority, vat pirmas, antras, trečias, gi neturi būti vienas tik potyris. Aš noriu šioje reinkarnacijoje patirti tą, pabūti tuom, pabūti šitoj, supranti, pozicijai, aš noriu. Šitą žanrą sužaisti, aš noriu būti šitas toksai vat, pagrindinis scenarijaus dalyvis. Juk aš esu kūrėja. Tai koks tavo tada tikslas yra? Tu turi būti sąžingas savo. Ką tu nori pasiekti? Dabar taip atrodo, kad aš einu šiuos nuo žemės. Taip, atrodo, mano siela atrodo net nenori. Aš suprantu, Kamilė, aš suprantu, todėl, kad tu matai visą šitą bezabrazį ir galvoji, nu kiek aš to bezabrazinį turiu tarp šitų šų maltis, ar ne, aš viską suprantu, aš irgi taip galėčiau galvoti, bet tada tu negali būti pasikabinus tik tai aukštose tose vibracijose, galvoti apie tas kitas dimensijas, planetas ir taip toliau, nes ten kitoks gyvenimas, ne, mes turim išspręsti daug sprendimų padaryti žemėje, juk viskas irgi priklauso nuo mūsų. Juk mes galim, žiūrėk, čia tas pats kaip namuose, ne? Tu gali gyventi apveltuose namuose, nesutvarkytuose purvinuose, bet tu gali gyventi ir švariuose namuose. Nu tai žemė yra dabar suvelta, sujaukta, chaosinė. Nu tai ką mums reikia daryti? Mums reikia ją tvarkyti. Kad būtų gera ir faino čia gyventi. Lafa, supranti? Nu tai jeigu tu nori pasiplauti, tai kur tu bėgi dabar? O kur tu pabėgsi? Aš nieko neįpėčiau. Jaučiuos, kad einu toliau, bandau pabėgti. Nors... Aha, šustra, ne, komforto zona yra. Aha, atsirai tai rankovės ir davai darbuoja su tuo mišliuku. O ką dabar daryti? O kas darbuosis tada, jeigu ne mes? Juk tu tai turi jau informaciją, tu gali bent jau pasprogdinti, tu gali bent jau išsitiesinti savo kelią. Tu gali padaryti savo gyvenimą žymiai šviesesnių, gražesnių. Toje, kad tu turi instrumentą, priemonę. Telepatija. O kur tu dabar plaveni aukštas dimensijas? Aukštose dimensijose mūsų pakaupės niekas nelaukia. Mes per daug prisidergė. Pampersui mūsų dar pilni, juos reikia išsituštinti. Supranti? Tai va, jau, čia pamačiau komponė, dabar už manęs. Tu bėgi nuo sunkumų. Tu bėgi nuo sunkumų. Tai va, kas tave ten tempia į iliuzijas, į aukštų dimensijų iliuziją, kas tave tempia. Mes turim valdyti, išmokti materiją. Tu, Kamilė, čia atskridai iš aukštų dimensijų, kad išmoktum kaip kokį plastelyną minkyti materiją. Nu, tai dabar tavęs savęs pačios paklaus. Kiek tu moki gaminti ir daryti, manipuliuoti materiją? Kokie tavo gebėjimai? Jeigu tu plaunėsi šie, tai vadinasi, dar nieko neišmokai. Nu, užduok sąžininkai savo klausimą. Kaip tu gali pakeisti situaciją, fiziniai plotmiai, materiją, įtakoti? Atrodo, tiesiog prisėmiau kišenės informacijos. Labai gerai. Ir norėjau ateiti, bet dabar taip apsisukau. Ir taip nesinori susimažinti, bet aš paėmau padidinau žemę tiesiog. Ir nežinau, atrodo, kad daug. Gerai. Labai daug. Nu va, šaunuolė, dabar žiūrėk, Kamiliutė. Dabar tokie dalykai yra. Žemė atrodo mums baisi, nes mes susikoncentravę dėmesį sutelkė į baisias vietas. O dabar pradėkim žemę matyti kaip labai gražiai. Žiūrim visus krioklius, negaros krioklius, žiūrim visas džiunglės, į visas platybės, žiūrim į gyvūnijos pasaulį, kaip jie yra simbioziai, kaip jie veikia. Žiūrim vat, į tuos gražius tokius paveiksliukus, ar ne? Kad tau žemė būtų pats gražiausias šia rojus. Ir kiek tu gali prisidėti, kad tą rojų išlaikytumėm. Supranti? Ne iš blogos tos juodos pusės dabar žiūrėkime žemę. Aš dabar net pamačiau būtybę kažkokią, kuri nu, man negatyvą kiša, nes aš, pavyzdžiui,
vaikščiodama gamtai matau tik pažymėtus medžius, ten gamtai matau tik kaip žudo viens kitą, žinai. Ir toks, ir toks gavosi, kad viską iškreipė per negatyvą, kad matyčiau. Ir aš nusprendžiau, kad man jau laiks eiti. Nu, va, okay. Nu, tai šitas... Toks kaip burtininkas, biškį tą būtybę, žinai. Aha, nu tai gerai, pasikalbėk su juo, sakai, ką čia veikia mano erdvėje, kodėl veikia prieš mano laisvą valią, kodėl man kiši nesąmoningus vaizdus, kokią teisę tu turi kišti, ar mes turim kontraktą bendradarbiavimo, kad tu čia erdvėje mano randiesi. Kaip čia dabar, pasikalbam, greitai, 3, 2, 1, ką mes šaknis, kas tu toks esi, klaus. Iš karto kaip teisme, klausini. Toks protėvis mane eina. Gerai, o kodėl sakai, kad tu esi toks vyrusinis? Nu, sakau, kodėl toks vyrusinis, sakai. Tai aš tavęs skelbsiu tavo tuos visus skalbinius. Tuo aš tavęs, sakai, prasijosiu. Kaip duodi jam dabar šviesos pliūpsnį iš absoliuto, davai. Tu įsiveržiai mano erdvę, dabar aš su tavim padirbėsiu. Duodi dabar šitam protėviui šviesos iš absoliuto ir sakai, prisiminkas, tu toks esi. Tu atėjai iš absoliuto. Nu. Tu atrodo pradeda nutyla iš vis, nes taip tai daug taip murmėjo, bambėjo. Nu tai aišku, tai visi bamba, kurie patenkite. Visi visiniai bamba. Senukas toks, kur bamba viską. Nu va. Dabar, o tu, dabar taip nutyla jo ir pradeda taip atrodo nežinau kaip susigražina irgi informaciją ir puolą dirbsi, atrodo. Va, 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 va. Ir dabar, mergaitės, visiems žemės gyventojams padarom tą patį, kad nustotų žiūrėti negatyvę pusę. Nu, čia aš suprantu, kad yra nepaprasta, kai virš dangaus skraido visokie ten brūdai, purškė daro ir taip toliau. Bet pabandom daryti, pakelti tą vibraciją ir užfiksuoti žemėje gražius dalykus. Dabar šitą burbuliuką suformuojat ir duoda tokį lietų šitokių burbuliukų visom kosminėm būtybėm. 3, 2, 1. Darbuojatės. Kas vyksta? Pradedat nuo savo šeimos narių, nuo kaimynų, nuo draugų ir plečiat tą erdvę tų žmonių. Man eina tokia informacija, kad mes tiek tą programą įsirašius, kad jeigu kažką norim daryti, pirmiausia automatiškai ateina mintis, o jeigu nepavyks. Nu, aišku. Ateina mintis, o jeigu pavyks. Aišku, šaunuolė Kamilė, čia yra pati baisiausia programa. Ir va šita, kas keiščiausia, kad šita programa, jeigu man nepavyks, jinai sugadina, nukerta visą šviesos greičiu, nukerta jūsų intenciją, kad nenukeliautų į universą. Jinai iš karto nukerta. Jeigu jums tik atėjo... Atrodo, net nenaudoti to galbūt, ar toks, o jeigu, taip. Arba taip, arba ne. Taip, šaunuoju. Dabar visot ieškot šitos programos savyje. Jeigu nepavyks, kas bus ta, bet senelis nepražus. Bet dabar žiūrėkit, suprantat, jūs išsivalot šitą programą. Nes mano galvo, jeigu nepavyks šitos programos, nebėra. Aš su ją atidirbu daug metų. Čia yra pagrindinė programa, kuri trukdo jums eiti į priekį. Pagal savo malonumą, pagal savo norus, pagal savo egzistencijus visus ir taip toliau. Tai vat, valykit šitą programą, kad nebūtų iš viso mintise šitos programos, šitų vat, kelių žodžių, junginio. Pas mane labai stipriai vibruoja šitas posakis. Aišku. Nu, tai kur jisai įsitvirtinęs, ieškau? Kur tas algoritmas? Taip matau grinai per galvą, taip smegenyse, taip visą užrašą. Čia labai gerai pasakė Kamilė, čia yra pagrindinis faktorius, dėl ko mums nepavyksta mūsų kosminiai užmojai. Kodėl mums neįsipildo mūsų norai, būtent dėl šitos vat, programos, o jeigu man nepavyks. Ten velniukas atsisėdęs ir kala, bum, tau tikrai nepavyks. Supranta? Įmat šitą programą. Raukėt su šaknim, raunat.
valotės iš savęs. Jo, bet atrodo, jau net bangos tu vaikšto šitų programų, nes atrodo, jeigu tu ir negalvoji, tu pagauni kitą bangą, kas tai pasako aplinkoj. Ir taip sunku pasto žinoti tiksliai. Aš atrodo, gali gatvėje įdamas ir tau tiesiog be žodžių, bet žmogus vat, pažiūrės ir jis jau iškart intenciją netokią gali pasiūsti. Nepavyks kas nors, taip. Labai gerai, Kamilė, šaunuolė, kad pastebėjai debesėlis. Dabar žiūrėkit, mergaitės. Mes turim frekvenciją. Frekvencija tai tie dažniai mūsų smegenų dažniai. Ir ant kokio dažnio jūs nustatysit kaip radiją, banga, ne, ta radio banga. Jeigu jūsų smegenis pastovi, darys skleistas bangas gerasias tik tai, ar ne, tai jūs ir kilsit prie tų gerųjų debesėlių. Jeigu jūsų smegenis, tos bangos, kurs tik tai tuos negatyvis, nepavyks, aš nevykėlis, aš toks, aš bijau, man tas, anas, visokių nesąmonių prisigavot, jūs pritrauksit tuos debesėlius. Tai vat, įsivaizduokit, kaip reikia išlikti labai aukštoj vibracijai, kad netgi praeinant, žmogus, kuris yra visiškai nepasitikinti savimi ir galvoja, kad man nepavyks, kad tas debesėlis prie jūsų neprisiklyvotų. Jūs turite jį atmušti. Nes jūsų tas įsitikinimas, kad jūs viską galit, nes jūs esat kūrėjas, jisai numuštų va tą bet kokį debesėlį, kuris yra negatyvios vibracijos. Jūs suprantat, kaip jūs turite pakelti savo lygį frekvencijos, tą lygį, kaip jūs turite išdirbti. Labai nuostabiai pasakėjai. Atrodo, grinai matau, net kaip pat pakeli tą mintį, kai tu skleidi tą dažnį aukštesnį, atsimuša visi tie ir tau iš tikrųjų pavyksta, nes tu pagauni kitą dažnį, kuris irgi galvoja, kad pavyks ir toks pozityviai. Ką mes galvojam, kad neįmanoma, tampa įmanoma. Šaunuolė, va prie kur norėjau privesti, Kamilė, šaunuolė. Ir tie visi verslai irgi viskas įmanoma iš tikrųjų. Taip. Jūs tada įeisit į tinklą su tais, kurie yra pozityviukai. Yra pozityviukai ir negatyviukai. Tai kuriam laukė jūs norit būti, mergaitės, jūs turit priimt sprendimą čia ir dabar. Suprantat? Ir matau, kad įprotį turim padaryti. Aišku. Yra įprotis negatyviai. Tai kažkaip. Viskas negatyviai, viskas, sakau, matytis per negatyvius sakinius. Čia labai gera tematika. Ir tada per baimės prizmę, perspektyvą. Taip. Ir vėl atėjo, kad ir disciplinos reikia, bet kad ir kiekvieną dieną rašytis pozityvius dalykus apie save. Bet kokiu tampa tas įpročiu, kad tu natūraliai galvoji, o šiandien ir tą padariau ir tą ir tą. O ne ko nepadariau. Taip, Kamilė, kad taptų automatizmas, supranti, tas pozityvumo, tas kaip variklis ant tiek užsisuka, kad jisai inerciją pagauna tas pozityvumas, kad tam negatyviai vienam kipšo, tai sakau, kipšo, ne, tos kipšo velnio, velnis, kuris pasiuntė kažkokį signalą, jis jau nebeisisuka. Nes tas tavo užsuktas mechanizmas, kuris yra pozityvus, jis iškart atmuša. Tai va, dėl ko aš mergaitės jums sakau, kodėl Inga nesideda, pavyzdžiui, apsaugų, nes aš tas inercijas esu išsukusi smarkiai, ar ne, kad man jau jos dirba man. Jūs suprantat, ką noriu pasakyti? Kad aš nebeturiu, nes tas žmogus, kuris visą laiką galvoja, oi, dabar įeisiu į supermerkatą, reikia greitai užsidėti apsaugas, dabar įeisiu ten, tai vidui giliai jūs nepasitikit dar savimi. O aš einu kaip traktorius. Pokui man tas supermarketas, pokui man tie žmonės, gali būti juodas, raudonas, geltonas, žalės. Mane svarbu, ar jis depresins, ar da. Aš einu savo išiepus, dainuoju, la, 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 muzikite, savo groju, galiu sinuk susidėti. Ir mane svarbu, ir aš einu, aš kaip ledlaužis mušu tą energiją. Suprantat, mergaitės? Mhm. To turit jūs išmokti. Va čia ir yra pasitikėjimas savimi. Ir man labai patiko, Inga, kai sakėt kažkurioje hipnozijai, kad ir pučia į tą orą ten dalykus, bet vat, taip tikit savim, kad nepalies tavęs. Nu, gausi D vitamino, ar kaip ten sakėt panašiai kažkaip. Bet,
Tai va, mergaitės, tai va, kiek jūs užsiauginot va šitą va savo, va tą skūrą, ar ne, kiek užsiauginat savo tą normalią automatizmą, ar ne, va tada jūs turite tas įpročius, papročius padaryti tas pat, žinom, kad reikia sustvarkyti namus, žinom, kad reikia dantis įsivalyti, žinom, kad reikia kūną nusiplausti, žinom, netgi irgi žinom, kad, pavyzdžiui, su šepečiu prasibrūšinti, pavyzdžiui, limfą sujudinti, ar ne, jeigu norim gero, gražaus kūno, stangrios odos ir taip toliau, taigi reikia dirbti su savimi, mergaitės, lygiai taip pat su mintim. Mintis reikia išdresiruoti. Josgi ten, sakiau, protas yra parazitas. Tai arba jūs duodat parazitam valdyti, arba jūs tampat bosu. Viskas. Kai jūs tampat bosu, visio, numušat automatiškai visus tuos bizdėlnikus. Tie bizdėlnikai nebeturi tiek energijos, nes jiem nebeapsimokas tokia boba, kaip manim, nu, čia vajavoti, nes jie praranda daugiau energijos, negu gauna iš manęs. Iš manęs gi špygo nieko nebegauna. Špyga taukuota tik tai. Visio. Tai vat ir jūs turit tiek smarkiai atidirbti save, kad ne, nu, nereikia, vat, kaip evutė, ne, važiuosi į Portugaliją, tai tu dabar kiekvieną dieną galvok, yes, važiuoji į Portugaliją, varti, kokie gražūs vaizdai Portugalijos, ką aš galėsiu nuveikti, gal kokių pažinčių atsirasiu, gal jau kažkokie žmonės gyvena, paskaitysiu, kaip jie ten gyvena, ką jie daro, kas ten faino, kas ten hai, wow, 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 o tu dabar, o jezu, kaip aš tą būtą atrasiu, nu, tu jolki palki, nu, atšia tau kažkia, supranti? Jums šitą visą pozityvumą. Nenuėk iki tokio žemo lygio. Va. Kaip tą būtą atrasi? Būtą aš atradau visada, kur gyvenau. Ir Prancūzijoje, ir Vokietijoje, ir Olandijoje, ir Korejai nuvažiavau, ir į Meksiką nuvažiavau. Aš visur atradau būtą. O tu kaip čia dabar Inga atrando, o Eva netras. Nu. Suprantu, būtų. Pasidomėsi, susižinosi, išsiklausinėsi, skelbimus pražiūrėsi, tai va taktika, daryk taktika. Nesėdėk. Manifestacija, teisingai, ja. Emilija. O ką tu važiuoji? Kur tu važiuoji? Emilija, kur tu važiuoji? Nu, manifestatorė, davai pasakau. Aš noriu pasakyti, Evai, kad dėl tos manifestacijos, kad tu tiesiog susidėlioji esminius dalykus, ko tau reikia, ne? Ir pareiškia, kad mano yra laisva valia, nu, man priklauso turėti stogą virš galvos vietą, kur gyventi šioje žemėje ir tu tiesiog išleidi kaip spindulį į absoliutą ir viskas. Ir tiesiog ateis tavo tas būtas atsiras. Tu jo, ieškosi matau, tavo iškris. Aš matau irgi, kad aš jau norėjau pradaužyti kelius, ten viską dar, kol irgi Kamilė kalbėjo. Ir atrodo pravalyti viską, bet realiai viskas yra pravalyta, nes aš pati susikūriu, aš tiesiog to nenorėjau matyti, tiksliau tas demaliukas man neleido matyti. Ir iš esmės viskas yra gerai ir aš čia savo pati hiperbolizuoju viską. Mes labai sugebam viską hiperbolizuoti tas, kas negatyvų. Va čia tai žmonija, nu, meistrai. Nu, meistrai esam viską padidinti. Ašgi sakiau, demoniukas pasakė jausi mažą tokią kažkokį šposą iškrėtę, o pas mus pasidarė didelis, kaip balionas, išsipūtė kaip muilo burbulas. Nu, tai nustokim pūsti muilo burbulus. Pučiam į pozityvą tą burbulą, ne į negatyvą, ar ne? Nu. Tai vat, kokie jūsų planai, mergaitės? Kur jūs norit keliauti, ką jūs norit pasiekti, ką jūs norit šioje reinkarnacijoje savo parodyti, priminti, pasiekti, kokie rezultatai, pasidžiaugti, būti laimingom. Kur jūsų visą laimę dabar? Aš dar pamačiau, kad labai svarbu iš tikrųjų disciplina, nes labai dažnai prilenda va tokie dalykai, kai mes pavargstam. Kai, pavyzdžiui, kad vakare ne po darbų, dar ten sėdi prie telefono ir tiesiog jau pavargsti, žiūri, tada ir pradėlysti ir mintis, ir emocijos užvaldo, tada neįsimiegi ir kitą dieną ir toks gaunasi užsuktas ratas. Labai gerai, Kamilė, šaunuolė, pasakė, o dabar kaip tu tik tai jautiesi pavargus, iš karto klausk savęs, kas nusirbė energiją, kur praradau, ir tada reikia numušinėti tą, kas iš tavęs atėmė tą energiją, vadinasi, jeigu tu dar sėdi prie to telefo, ar man reikalinga dar su kažkuo čiatintis, ar man geriau eiti atsisėsti druskų vonę, nusiprausti save, pakelti energiją, pakvėpuoti eterinio aliejuko, pasikelti vibracijas, pasiklausyti geros muzikytės, vat. Abondansos. Supranti?
Tai vat kaip tu reaguoji į tą energijų nusirbimą ir kodėl paskui pamedituoji, kurioje vietoje dienos metu, kad aš nusileidau ir tas energijas man kažkas nusirbė. Tada tu turi atrasti tą žydinį, kas nupompuoja, nudrenuoja tą energiją. Aš juk sakiau, mergaitės, telepatija yra reikalinga tam, kad identifikuotumėm energetinius vampyrus, vagis. Ar tamsios mintis, ar demoniukai, ar senos programos, ar kažkokie žmonės aplinkius, kas jūs drenuoja. Aš nenoriu turėti reikalą su niekom, kas iš manęs energiją atiminėja, nes man energija reikalinga kūrybai. Suprantat? Va, ir čia yra disciplina. Šaunuolė paminėjo. Aš matau irgi, kad disciplina. Sakytam. Tik biškį norėjau pasakyti, kad dar vat, man bent jau būna, kad savaitę aš esu motivuota, viską darau, kaip reikia, ir kitą savaitę krenta ir visiškai pasileidžiu. Ir man tokiam bangom vaikšto, atrodo. Iš kartu stabdžiu. Ir kas tas bangas tą padaro? Nu va. Vat irgi kažkokios būtybės. Gerai, iš kur jos ateina? Per ką jos ateina? Jeigu tu būni užsipompavus aukštoje energiją ir kitą savaitę viskas down. Kodėl? Kokiu metu? Kokios pas tave yra dar energijos? Senos programos, kurios leidžia padaryti šitą, šitą supranti, down. Programos, nu, tai palikės tą programą. Yra šitą, tai išsitrink. O eivutė, ką sakė apie discipliną? Kad būna yra šitą. Taip, tai būna įrašyta, kad sergi ten vieną kartą per mėnesį, arba ten jau atrudenį visi susirgs. Tai tu dabar šitą algoritmą, vieną savaitę down, vieną savaitę up, ir ta, dabar šitą diagramą ištrinė ir viskas, išmėti šitą, sakyk, man nereikalinga, aš nenoriu pagal šitą gyventi, daryti, eksploatuoti ir taip toliau. Eivutė, ką sakėjai apie discipliną? Aš labai greit norėjau, kad aš mačiau tą vaizdą, kad mes kai pagaunam savo aukštose vibracijose, pradedam kažkokį veiksmą disciplinas, nu tarkim, ar ne, aš dabar pradėsiu kiekvieną dieną bėgioti, bet jeigu aš su gera intencija bėgioju ir tenais, tarkim, ne kažkam samam programom virusinių mąstymą, aš matau, kad mes tarsi kaip vėsuliukai einant per tos kelius, pramušinėjom viską, kai tiesiog intencija aukšto vibracija, kai pačios irgi palaikom tą vibraciją aukštą, mes galim tiek daug pramušti, kad šitą discipliną tokią. Kad čia šakės, demoniukam raipstakys. Tai, teisingai. Suprantat, svarbiausias dalykas, dar vienas punktas yra svarbus. Nebūti aukos vaidmenį, savęs negailėti. Dabar vienas dalykas. Antras dalykas, tu sakai, tu bėgiosi. Vienas gali bėgioti, kitas gali transportuoti kažką kitą. Reikia veiksmo, vat. Kad neužėjtų depresinės nuotaikos visokios ir taip toliau, reikia veiksmo. Labai gerai judesys. Bet tai nereiškia, kad reikia bėgioti, nes man reikia, aš dabar bėgsiu. Nepatenkita. Tai čia būtų žemumų energijom bėgiojimas. Bet bėgiojimas tai turi būti pakelimas toksai. Gal vienam bėgioti geriau, o gal kitam šokti geriau, pagal muziką. O gal kitam nuėti į supermarketą ir prabombinti visus žmonės, kurie ten vaikšto. Ten jam irgi pasilinksminimas. Supranti, jūs pasirenkat pagal save. Bet svarbu, kad išliktumėt ant tų aukštų dažnių. Čia yra labai kreizi veikia. Tai va. Supranta? O galėtumėt pažiūrėti, nes man kažkaip nežinau, aš jūs klausausi ir man atrodo, kad kažkas mane migdo. Gerai, nu, tai žiūrėk, kas tave mygdo dabar. Kad nenori, kad išgirstum šitos informacijos. Va, pas tave yra kažkokia būtybė, kuri nori tave amnizuoti, kad tu neintegruotum šitos informacijos, apie ką mes kalbam. 3, 2, 1. Mergaitė, žiūrit prie Patricijos, kas tenai ją mygdo. Taip labai įkyrinė. Aš taip jautingai pamačiau, aš pamačiau, kaip sriuba virta su tavo mentalu. Kas verda? Koks velniukas? Kas ten verda? Kas prišokęs? Kaip trolis gal. Oho, pripatyti. Aha. Kažkoks toks atrodo. Tok kaip trolį matau. Gerai, dabar aš duodu komandą Patricijai. Patricija įsiskaido. 3, 2, 1. Įsiskaido ir žiūri tą dalį, kas lenda prie tavęs ir mygdo. Dabar šitą jau hebrantą į priekį, sakyk, identifikavau tave. Kas tu toks esi? Jo, matau kaip troliuką. Gerai. Ką čia veiki, sakyk? Kuriam sluoksnį sėdi pas mane?
Dabar aš jau identifikavau, tau jau viskas. Baigėsi. Puota. Kur pas tave jisai sėdėjo? Ir ką? Kažkaip sunkiai, kažkur su juo sunkiai sukontaktuoju, nežinau. Atrodo, labai įkyriai mane veikia. Gerai, filtrus visus nukali. Tu turi išsiaiškinti visą informaciją, kodėl jisai įsibrovė į tavo eterinę erdvę. Kokią teisę jisai ten randasi dabar, ar jisai turi kontraktą su tavim, 3-2-1. Ir jisai priklauso... Tai kad iš kitų žmonių, iš kažkokio žmogaus. Ar jisai trukdo tau disciplinai, Patricija? Ar šitas trolis trukdo tau discipliną daryti? Jo, atrodo, jisai man daug ką trukdo ir aš matau ir kontraktą. Gerai. Ir kom čia sutikai? Kom jis tave taip sužavėjo? Ką jis tau taip smarkiai pasiūlė, kad tu pasirašai netgi kontraktą su juo? Ką jis tau pasiūlė ir ką tu jam atidavai? Gal iš praeitos reinkarnacijos kokios yra užsilikę? Nu? Ką jis tau gero čia pasiūlė dabar tos jau? Biznismenas. Ką pasiūlė? Komforto zona? Atrodo, jo, komforto zona kažkokia jo. Laimė. Aha, laimė kur? Aš jūsų pamačiau tokią gėlių puokštę davę tau. O man ateina viską čia vaikino tas gomtas. Tas toks... Goblinas tas trūlis. Gėlyčių davė ir jis jau susileido, ne? Laimės pilnos kelnes, o ne, nuo pokštės. Sakyk, aš pat pokštę moku nusipirkti arba pasidaryti, arba nuskinti ar laukuose atrasti. Eik su satom pokštėm. Nepriemu. Anuliuoju šitą kontraktą. Supratai, kaip reikia vykti? Bet tai ką, nesąmonė. Čia iš tikrųjų atrodo, vat, fain, nu, gražiai, net. Tiesiog pokštą davė. Čia toks demoninis draugis, aha. Pasimk, sakyk, pokštė atgal. Aš ją tau atiduodu. Turėki savo puokštę, aš susigražinu visas savo savybės prigimtinės. Discipliną, ryštą, sportą, veiksmą. Ir išmetu komforto zoną. Tu dabar lendi į komforto zoną ir eini sėdėti jodon skilin. 3, 2, 1. Čia greitis tokiais reikia sustvarkyti. Išmeti? Jo, išmeti ir aš man atrodo supratau, iš kur jisai. Davai, pasako. Nu, aš vakar, man labai vibruoja vakar, aš vakar jau prisipirkau gėlių ten mačiutei, mamai, ir aš stovėjau, rinkausi tas gėles, ir aš taip, nežinau, atrodo, pasikrapšiau, nu, ten ar spagelį, ar ką, man taip kraujas pradėjo bėgt labai stipriai, ir man kažkaip rodo, tas žmogus, kuris man pardavė gėles, jisai man kažkaip labai vibruoja. Iš kurio pirkau. Ten toks dėdukas buvo, bet atrodo, toks priglušęs jisai buvo ten vakar. Tai trolį pasigavai. Bet man irgi žinok savi bravo, irgi šiurpaliukai praėjo. Tai trolį iš tenai pasigavai, ne? A, man atrodo, nu ten jo. Iš nu va, žiūrėk. Va, žiūrėk, Patricija, ką aš jums pasakiau vidiukė vakar trumpam. Jeigu mes kažką perkam, mes iš karto padarom saglasiją. Saglasija tai reiškia kontraktą. Įsivaizduojat, mergaitės, ant kiek absurdiškai. Tu pirkai, ane, ir tu padarai sutikai su kažkuo, duodi kontraktą. Ir anuliuoji iš karto dabar. Anuliuoji viską per visas taiming juostas, dimensijas ir egzistencijas. Išmeti dabar. Mergaitė, sakyti, aš matau, jeigu pasikelia tą dažinį, tai tu automatiškai net nepasirašai vis tiek. O čia jinai pakrapštė spuogą, pradėjo krūvės birėti, vis jinai susimėti, vėl man tas spuogas ir vėl aš kokia negraži, ir vėl kokia žertva čia, ir vėl dabar gal tas... Nieko nesakyti. Ir vėl viso šito supinti. Nu, bet jo, taip atrodo, nu, tapsim, visiškai netikėtai vietoj, visiškai iš lempas, tai biškiu pasikrapšiau ir taip atsisuka, nu, ir taip pasižiūriu pirštus, taip kraujas, tiesiog bėga ir taip suglumau to momentu ir taip, man atrodo, jo, tai išsigandai kraujo, reikėjo pasielinti tą, žinai, nosinuką pasielinti ir prisikliuoti, aš taip, jeigu nudraskau spogą, pasielinu tu ir priklijuoju ant tos vietos, o man pofi, nu, o tu va susigluminai, nuleidai energetiką. Nužeminai.
Nes tu, nes tau atrodo vėl išpūstas tas burbulas, tas muilo burbulas. Va, murlų burbulų putėje mes dabar tą vadinsim, nu. Man labai panašiai būdavo irgi su nuosės kraujus, kai bėgdavo dar. Tai galvodavau, viskas čia jau yra dabar kontraktas, donorystas, tik tas. O ir toliau ir bėgdavo, o dabar, kai pradeda, jeigu dažniausiai, kai sergu, pradeda bėgti, iš kart galvoju, nu va, čia reikia bakterijų nuleisti truputį. Ir tada iš kart sustoja. kai nesureikšmų. Tai prizmę paėmė, va, šaunuolė Kamilė, per kokią prizmę paėmė tą veiksmą, įvykį, ar ne? Nu, šaunuolės. Dabar išsivalė Patricija tą troliuką, išsivalė visą makaliuojančias tas smegenis. Jo, kažkaip gažinius. Dingo tas toks. Mhm. Mygdymas. Tas nu, toks, jo, mygdymas. Gerai, tai vat kiek turi dar kontraktų? Ką pirkot, ką turėjot, ką apturėjot? Kada buvot nužemintų vibracijų ir kažką nusipirkot? Kiek pasidarėt kontraktėlių? 3, 2, 1. Traukėt visus kontraktėlius. Penkis ištraukiau. Gerai, ir anuliuojat viską. Išmetat. Nebereikia, aš atsisakau, viskas jau nebeturi man nei vibracijos, nei informacijos. Nebevibruoja ir nebėra informacijos. Emilija, ką ten veikia? Oi, Emilija, valas irgi, kaip pasakėt, pirkimų, pardavimų kontraktai, tai pas mane tūkstančiai suplaukė, tai aš jau laužą užkūrėjau ir visus jau į laužą. Valia, šaunuolė. Bet šiaip mane labai... Šiaip mane labai kažkodėl per kūną dabar kabina, nes aš visada kažkaip kainu į hipnozę, aš nesuprantu, ar čia dėl tuščio skrandžio, man labai per pilvą traukia. Nu, tai ir visą aš tokias traukaliojus, ir aš pati kažkaip... Daro diskomfortą, kas sukelia diskomfortą? 3, 2, 1. Kas kelia diskomfortą? Rodo kaip ir demoniuką, kažkaip... Nu, tai imta demoniuką, kokia ta energija yra. Gerai, pilvė skrandi, kokia energija laikai, ką esi prarijus, ko nesuvirškinus esi, kokios emocijos nesuvirškinus. 3, 2, 1. Bet jo baimė gėda. Nu, davai, vėl iš naujo. Ieškok toliau šaknų. Gėda, ko gėda, gėda. Gėda, pelėda, kur ta pelėda? Ko gėdėsi? Bandau suprasti. O pas mane tiesis dės diskomfortą atsistojo aštunkojus. Kur tas aštunkojus dabar pas tave? Nežinau, atrodo, tą diskomfortą ilgiai kelio ir man. A, diskomfortą aštunkojus? Jo. Nu, tai pasvinti aštunkojus. Kieno aštunkojus čia yra? Su kuo aštunkojus susijęs? Kokiuose sluoksnėse jis gyvena, iš kur tas aštunkojas atkeliavęs? 3, 2, 1, susirinkti informacijos, duodi smūgį didelį ir išskleidi visas juostas. Sudegini tą aštunkojį, 3, 2, 1. Greitai ant šakės pamauni ir juodas kilė. Emilija, iš kur gėda ateina? Kur tas gėdos šaknis? Ko gėdijasi? Atėjo man dalimai, kad kažkaip... privertė mane gėdytis pačios savęs. Kad ir tai keistai skambėtų. Kažkaip va to savitumo. Kažkaip va taip uždėjo kažkokio. Ypatumų savo, ar ne, unikalumo savo. Nu tai jau dabar panaikink šitą kontraktą. Keistuolę vadinavos, ne, va, kad kiekvienas man... dalykas, ką padarai, kažkas negerai, nenormalaus. Mhm. Tai čia tavo ypatumas, kaip tu darai. Tu darai per savo prizmę, o tai yra pati unikaliausia prizmė. O tu sakyk, man čia yra pats fainiausias dalykas, kad aš galiu daryti tik pagal save, ne pagal kažką kitą išgalvotą, nukopijuotą, numėgdžiotą, beždžioniautą, o aš darau tik pagal savo prizmę, kaip išjaučiu, kaip mano kūryba veikia, kūrybinė čakra, ir aš tuo didžiuojuosi. Ir tie, kas tau užgrovė tą programą, jie dabar tu jeigu dega, svyla, nes tu didžiuojasi savo unikalumu. Tu tiesiog išsiplėti, užaugi. Kaip tu save myli, kad tu esi unikali. Gali būti nenormali, keista, gali būti kreizi. Kaip man faina būti kreizi.
Tu supranti, kaip reikia viską apsukti aukštinkojam šitoj matricą vedrodžių karalystį. Patricija, kaip tau atrodo, iš kur tas aštunkojas? Man kažkodėl jau jausmas, kad nuo mano lauk. Nu, tai gal... Nu, tai išmėskit, nu, koks skirtumas, mergaitės. Ne, Kamilė, čia manipuliacija kažkokia, nes, žinok, man taip pat irgi tiek galvoju, kažkaip atrodo, lyg ir nuo manęs eina, bet apsižiūrėjau, nuskainavau, ne, neina nuo manęs ir gal kažkokia nesąmonė ir tada aš tiesiog matau, kad irgi šalia manęs stovi kažkoks, net nelabai suprantu, kokio DNR, bet atrodo, manipuliuoja irgi tą diskomfortą kelią, kažkokiu čia privisę. Tokių aha, gerai, mergaitė. Kažkokiai erdvėje. Pakylat, nu tai va, tai į tą erdvę dabar paimat, išsididinat save mergaitės, užsidedat šarvus apsaugas ir dabar pasiemat lazerius, pasiemat kardus, šakės, tos, kur turi, žinote, elektrą, elektros laidus tokius ir davai, čirškintai einam aštunkojų, kodėl jis įveržė į mūsų erdvę, nekviesti aštunkojų. Trys, du, vienas. Dabar šviesos kariai esat. Atrandat lyzdą. Iš kur tas aštunkojų lyzdas dabar čia nukryto mums? Nes mes labai svarbias tematikas nagrinėjom, analizuojam. Labai svarbia tematika. Jie bando mūsų išatakuoti. Nu tai aišku. Nenoriu, kad mes įsklystumėm tos erdvę. Jo, jo, dėl tos visos informacijos labai nori. Tai aišku. Nu gerai, kas pasiuntė dabar aštunkojus? Dabar einam įdomiau, dabar jau pažaisim žaidimą. Kas pasiuntė šitos aštunkojus? Kas užmatė mūsų šitą aukštą vibracinę informaciją? Kas yra dabar dalyvis, instigatorius, pagrindinis bosas ir atsiuntė iš aštunkojų guardiją? 3, 2, 1 į mūsų lauką. Į priekį atsistoja. Vadovas. Kam labai šitą informaciją nepatinka? Man tai, kaip man pračiu, kažkaip iškart demiurgą metą, nes man visada, kai aštunkojas, man visada eina, kad demiurgui siunčia. Nu gerai, tas mūsų architektėlis, ar ne, virusinis architektėlis. Aha, o mes dabar išreiškėm savo valią, pasikviečiam dar daugiau šviesos karių, pasikviečiam visą telepatų grupę, čirškinam šitos aštunkojus per visas taiming juostas, dimensijas ir egzistencijas, neleidžiam į mūsų erdvę, neatsiklausus, nepasibeldus, atidaryti durų. Viskas, uždedam šitą dabar tokią. Aš dar didesnį aštunkojį pamačiau. Aha. Ir kažkaip aš klausiu, jog... Man net neklausiu, tiesiog skaitau informaciją kažkaip, kodėl. Ir, ir toks atrodo, jis pa, nu, vėl tą patį sako, kad jūs patys norit leidžiat ir toks kaip naujas, kaip pasakyti, naujas būtybės, užrado tą žemę. Rado tą žemę ir dabar bandau kažkokį irgi naują eksperimentą. Palatai, tie aštunkojasi, tie įsivaizduoja, kad jie identifikavo žemę ir jie čia nori ateiti apsigyventi kaip naujos būtybės, valdyti mūsų, sirpti mūsų energiją ar kaip? Mūsų energija, informacija, ne energija. Aišku, jam labai įdomu informacija mūsų. Aha, gerai. Kažkaip užklydo ir susidomėjo, nežinau. Nu va, gerai. Mes atit pritraukiam, tai jisai nori dabar padaryti taip, pasijausti, kad mes pasijaustumėm kaltais. O tu saky, kadangi žemė yra mano namai, ir aš dabar žemę tvarkau, kaip tvarkau savo kambarį, savo namus, savo erdvę, aš dabar sučirškinu jūsų absoliuto šviesa, ir jūs galit skristi visai kitur, kur tik norite, juodą skylę ir taip toliau, transformacijai, baltai šviesai, bet pas mūsų žemė neteisit, mes uždedam jums no skudą. Kviečiam visus šviesos karius ir išmetam visus aštunkojus. Visą gvardiją, visą tą taloną, šaloną, visus jų čia, šitos, aš nežinau, visą šeimą, armiją ir taip toliau. 3, 2, 1. Susirbė mergaitė su generatoriais. Su dideliais siurbiais. Aš tik įsididinau, pasiėmiau šluostę popieriaus ir jie tokie kaip dulkės mažai ir aš taip nuvaliau. Nu va, nu tai. Taigi tu esi kurėja, tu gali juos sumažinti, tu gali juos ištirpdinti, tu gali viską padaryti, kai tu savim pasitiki. Jie yra visiškai niekas, jie yra tol burbulas, kol tu nežinai savo galių. Kai tu savo galią žinai, tai jie yra niekas. Išvalo dabar erdvę mergaitės nuo visų aštunkojų,
pasididinat ir dar kartą žiūrit, kas neleidžia prieiti prie aukštos informacijos pastoviai. Kodėl žmonija pastoviai yra gaubiama, dengiama, va šitą informaciją, ką mes šiandien analizavom. Ateina užsivirusavę. Ir nenori išlipti iš viruso. Aš kažkaip irgi žiūrėjau tuos aštunkojus ir žmonės, ir kaip jie duoda tą sutikimą. Ir aš kažkaip sukūriau, nu čia nežinau, pasidalinau į daug dalelių, įlindau į tos žmonės, atrodo, ir išreiškiau valią. Nu kaip ir būtent su tais aštunkojais, su kitais dalykais, nežinau. Gerai, labai gerai. Ir va tada, kai paklausė, atrodo irgi atėjo, kad bendra tą visuotinę pasąmonę. Okay. Nenori. Nublokuoti. Kai Emilija pasakė, kad jie užsivirusavė ir nenori išlipti iš to viruso, tai toks, kad jie nenori išlipti iš tos komforto zonos savo. Aš tą patį norėjau sakyti, nes virusą būtų. Žemoji energija yra labai patogu, jinai tokia mėgdanti, liuliuojanti tokia. Nulės mergaitės, komforto zona ir yra, suprantat, merginos, mums reikia sėdėti, nespurdėti ir su menkiausiu, minimaliausiu to savo komfortėliu džiaugtis, nes mes net neįsivaizduojam, kokią iš tikrųjų galim turėti, supranti, galybę, kokią iš tikrųjų galim sukurti aplink save visą aplinką. Kad jaustis kūrėjai, suprantat, ir turėti visko žymiai daugiau, maigyti tą masę, tą materiją, jūs galite žongliruoti su materija, jūs mūsų čia yra tik tai priemonė, prietaisas sukurti, padėti, gerus dalykus dalyti, planus kurti, o mes tik tai pasitenkinam sėdėti saugiai savo kamurkoj, kažkokiam butelį, įlindę turėti kalbasos atsikasti, suprantat, ir Coca-Cola's atsigerti, nu tai iki kokio lygio dašliužiam, ar ne gėda. Dabar kuris biški aukštesnis, tai tas biški vegetarikų patas, biški bananų pagriuš arba papajos Afrikoje atskrydęs čia ir viskas ir mes komforto zonoje sėdim. Ne, mes turim būti didesni ir dvesni. Suprantat, mergaitės? Tai va, tas atėjo. Aha. Pamačiau, kad va taip sėdi visi ir tada aš jau vėl norėjau atrodo eiti žemės, bet tada prisiminiau, kad nu, čia mano kaip ir pareiga. Tai aš taip atsisukau, prasišaudžiau savo kelią, toks, atrodo, nebenoriu sėdėti, einu kylu. Ir atrodo, dar vieną dalyką pamačiau, aš jau mane kažkaip ateitį prasukus, pakilus savo, tą jau kažkokį kitokius pasiekimus pasiekiau gyvenu, bet žiūriu į tą virusinę dalį ir jie Aha. vis tiek, mano intencija buvo parodyti jiem pavyzdį, kad ir jie taip gali. Bet jie tiesiog, tas virusas užgažia maždaug, kad ai, čia ne, kažkas jai davė, kažkas ne taip ir toliau sėdi tam virus. Atrodo... Bet nesvarbu, dabar žiūrėk, aš tau pasakysiu vieną klausimą, Kamilė. Nesvarbu, kad tie kiti sėdi ir virusą ir nemato. O aš dabar noriu, kad tu identifikuotum bent vieną kosminę būtybę, kuri pamatė tavo pokytį, performansą. Vat atrask bent vieną burbuliuką, kuris pastebėjo ir pradėjo sekti tavo keliu. Tris tu vienas. Yeah. Tris pamačiau. Ir tai jau yra pasiekimas. Tu supranti, kad tu jau padarei gerą darbą. Aš jums sakiau, mergaitės, kai mes išleidžiam hipnozę ir mūsų aukšta labai informacija, pasiekė, jeigu 1000 žmonių išklausė, o bent jau vienas pritaikė, tai jau mes padarėm gerą darbą. Nes tas vienas, kaip algoritmas, dublikuojasi ir vėl toliau ekspandina, neša informaciją, kaip bitės neša. Suprantat, mergaitės? Todėl nežiūrėkite tą masę, nu tą masę, reikės daugiau būdintojų. Bet jeigu trys burbuliukai jau pamatė Kamilę, kad jinai pasikeitė, ir tie trys burbuliukai irgi pasikeičia, tie trys burbuliukai padaro, po vėl trys burbuliukus pabudina. Ir va, kokį tu algoritmą pradėjai, užsukiai. Ir va, šituom džiaugis rezultatų. Supratai? Mhm. Einam iki visuotinės pasąmonės bliūdo ir pamakaliuosim dabar smarkiai tą bliūdą. 3, 2, 1. Prie visuotinės pasąmonės. Sukviečiam visus telepatus, visus šviesos karius.
Nu, ir plėšiam filtrus, virusinius filtrus, amnezinius filtrus, dedam šitą informaciją, žaibuojam tos burbuliukus, duodam daug žaibų, labai aukštos informacijos. Tokį chaosą pajutau. Nieko, nuramintą chaosą. Ir tada tokį, kažkaip pajutau, saulės tą energiją taip deginti reiktų žmogui. Tu nekad tik energija atrodo. Gerai, paimi saulės spindulis ir darai visiems, supranti, tą procedūrą. Procedūras mes gi darom čia. Šviesos procedūras atliekam. Šaunuolės. Dabar žiūrėkit, integraus šitą informaciją į pasąmonį, bendrosios pasąmonės bliūdą, kiek vyksta pokyčių, koks procentas pasąmonių pagauna mūsų informaciją. 3-1. Koks procentas? 16. 20. Labai gerai. Labai gerai. Tai va, įsivaizduot, mergaitės, kad mūsų darbas yra ne veltui. O kiek jūs dabar savo pasąmoniai praskleidėt iš naujo erdvių? Su šiandieninės hipnozės informacija. Kiek jūs atidarėt savo erdvių? Kokia erdvės atidarimo, va, tas procentas, koks įvyko, 3-1. Kiek nulaužėt filtrų? Man atėjo, kad 90%. Man, nu, tu tai čia jau kabliuoji. Nu, kabliuojat gerai. 30. Gerai. Kas trukdo dar, Kamilį, dar daugiau praplėsti filtrus, numinėti? Kas dar trukdo, Kamilį? Kas laiko įsikabinės tos filtrus? Kas? Valios išreiškimas tiesiog atėjo. Kodėl neišreiški valios? Kas tau trukdo valios išreikšti? Taigi tavo čia yra valia. Tugi nori. Ko tu nori, aš tavęs klausiu? Ko tu nori? Kaip tu nori gyventi? Ką tu nori turėti? Ką tu nori pasiekti? Ką nori daryti? Tu man turi pasakyti, ko tu nori. Ir išreikš savo valią. Nes kitaip už tavo valią panaudos kiti. Nu, viskas. Nu, tai reiškia savo valią. Ko tu nori? Tu turi užimti pirmą vietą, ne kažkas kitas už tave nuspręs, ar supranti? Mhm. Nebūk pasyvi, būk aktyvi. Nu, degini filtrus, 3-2-1, išreiški savo valią, ko tu nori. Rėki tenai, eterinė erdvė, išrėki viską ir pasakai. Visio, bus taip, kaip aš noriu. Jo, aš jaučiu, kad aš dėkiu tokį kaip, kad ir nežinau, bet vis tiek aš sprendžiu ir kad sužinosiu, kaip bus laikas ir kad ir jaučiu spaudimą, bet pati pasirinksiu, kaip ką dėliuoti. Nu va. Ne, kad... Nu va. Ir aš jaučiu, kad žinau, aš tiesiog taip stoviu kažkur ir aš tiesiog į galvą nepriemu kažkaip. Gerai, kas tau neleidžia priimti į galvą? Kas dar trukdo? Kokie skūdai yra? Kokie filtrai? Kokios sienos? Kokie programos įsitikinimai? Baimės? Nežinau. Matau kažkokį kaip portalą. Ir galvos. Nu, tai mes tą portalą juodą skylę. Neturi būti jokių portalų. 3-2-1. Išsivalot, mergaitės, visą save. Aš žinau, kad kur man ten tas pilvas buvo, aš noriu papasakyti, bet mes jau nuvažiavom kitų veiksmų. Kažkokį žiedą nusimoviau tokį metalinį ir jisai dar turėjo kažkokius kaip ašmenis dar įsismeigusius per stuburą. Ir paskui net pajutau, kad ir grandinė dar yra kažkur nuėjusi, bet aš jau iš jo išsilaisvinu. Ir aš dabar jau, pavyzdžiui, įkvepiu ir jau to skausmo žymiai mažiau, aš jau galiu labiau tą pilvą taip išpūsti. Gerai. O kas tau uždėjo tą žiedą? Dėl ko čia tas žiedas išlindo dabar šiandieninį hipnozį? Kas į tau uždėjo? Kodėl va, iššoko į tą prisiminimą? Man tai kažkaip patėjo, kad kažkas tokio juodo, didesnio juodo, bet aš nesugebėjau identifikuoti konkrečiai. Bet čia ne dabar uždėčiau, iš anksčiau buvo, nes visada, kai hipnozė
tuščias skrandis ir tada aš jaučiu veržimą. Nu tai va, tu dabar visus tuos nemalonius va, tokius pojūčius panaikinę nuliuoji su to žiedu, su tom grandinėm. Ta tam sebūtybė irgi uždraudė jai bet kada ateiti ir išmeti. Tokia kaip, kaip savo gyvuniuką būtų pasirišęs, kaip lėlytė, kurią taip gali patampyti, kada nori kažkas to. Didini ir neleidi niekam tampyti. Ką Eivutė norėjai sakyti? Aš nieko, nieko. Aš tiesiog stebiu irgi darbuojas. Nu, va, ir, kokia šaunuolės jūsų. Ir dar tokius praeitoj hipnozijai, kai su Kamilio buvo mačiau. Ir dabar vėl išsitraukiu tokius labai įdomus durklus tokie. Balti kaip, kaip ragas ir toks kaip vienaragio ragas, toks susuktas, toks baltas, labai vat, įdomus ir tada vieną išsitraukiu ir šiandien dar du išsitraukiu, atrodo. O kas šitą yra gynybiniai kažkokie tai erdvės kažkokie tai apsauginio lauko atstatymai, kas šitą apsauga, kas šitą gynybinis ginklas, kas jie čia? Ne, tie ragai tai įkišti į mane, yra specialiai. Tad toj hipnozija, aš atsikasiu iki užsivirusavusių elfų. Bet aš kažkaip labai nepatikliai žiūrėjau tą informaciją, bet labai man vibravo, kad kažkada mane subadė su jais. Na, tai yra Nu, išsimk iš visų erdvių tos ragus. Ja, visai gerai jaučiuosi, žinokit. Nu, va, kaip fainai. Nu, šaunuolės mergaitės. Patricijos nebemygdo? Ne, ne, viskas gerai, man jau. Tai daugiau puokštų nepriminė, gerai, puokštų daugiau nepriminė, sakykime, kiek pati pasakysiu. Visą laiką būkit savarankiškos mergaitės. Atminkit vieną dalyką, jeigu kas nors kažką jums siūlo, visą laiką pažiūrėkit labai, labai atidžiai. Aš sakau, visą laiką yra pinklės po to, kai kažkas kažką siūlo. Nu, vat, suprantat, kaip kažkoks, vat, nu, padly. Aš už tą, sakau, nemėgstu dovanų, negaliu, nekenčiu, nenoriu, nemėgstu. Nes kai kažkas duoda tau kažkokią dovaną, kažkas kažką siūla, visą laiką yra po tuo paslėpta kažkokia intencija. Jeigu tai yra be galo nuoširdų žmogus ir aukštos vibracijos, tai ta dovana ir visai kitokia bus dovana, tenai ištirps visai kitaip. Bet atsiminkit, kad būkit visada atsargus su dovanom. O jeigu žiūrėkit, nu? Vakar mes su Darium ir Dalium ir buvom hipnozijai ir žiūrėjom, ten mes kalbėjom ir mes matėm, kad būtent ten apie tuos išminčius kalbėjom ir tave pamatėm, kad visi telepatai tau labai dėkoja ir tu nepriėmėjai daug tų padėkų, nes pamatėjai, kad irgi sakai, vat, nenoriu, nes ta energetika. Ir sako, nes po to žmonės, kai padėkoja, jie vis tiek dar kažko iš tas tikisi, kažko atgal dar, kad ten tu jiem dėkotum už tas padėkas ir ten panašiai. Tai žiūri, jokingai dabar, kai tai pasakėjai. Taip. Nu va, aš nesiklausiu dar tos hipnozės. Taip, teisingai, mergaitės. Atminkit visada. Jums nieko netrūksta, jums nieko nereikia. Viskas yra pas jūs viduje. Jums nereikia kažkokių papirkinėjimų, jums nereikia lindimų į užpakalį, jums nereikia beproto padėkų ar iš aukštinimo kaip guru. Man to nereikia, aš atsisakau viso to, nes po tuo slypi virusinė intencija. Nes aš viską kuriu, ko man reikia. Aš pati sukuriu, nes niekas negali žinoti geriau nei už mane, ko aš noriu. Viskas. Tai ką tu man duodi kažkokią šiukšlę čia? Aš tavęs ir nenoriu žiūrėti. Tada aš tavęs būdinėju, nes aš tavęs nenoriu žiūrėti. Tai aš geriau pranešu visiems, nereikia man nieko. Ačiū. Viso gero. Visio. Supratai? O merginos galit pažiūrėti. Aš, pavyzdžiui, dabar atėjau informaciją, kad visi šitie blokai gali būti irgi iš mano mačiutės, nes jinai man irgi labai daug visko duoda ir aš mažu sakau, kad nereikia, vis tiek duoda. Ir aš kartais vat, irgi atsirandu tos, kad man gal ir net nereikia nieko siekti pačiai, nes aš viską galiu gauti iš močiutės. Aha. Nu tai nušimšyta. Kažkaip vibruoja, kad šitas ir yra kaip stiprus blokas, nes man komfortas. Ne,
Čia irgi komforto zona. Į komforto zoną įeina labai daug faktorių, mergaitės, gerai. Nu, tai vat išsimko, kodėl taip veikia močiutė. Dabar močiutė yra pasiusta matricos, močiutė pasiusta, kad va taip tave įugdytų, išugdytų ir laikytų tam tokiam auksiniam kiaušinį aprūpintą. Tada nereikės Kamilį niekur nestengtis, nei daryti. Miegok, tik tai miegok, sėdėk ir nejudėk. Viską atneš močiutė. Įdomi, nes jinai atrodo, mane irgi stumia, nusako, ir dirbk, ir tą daryk, ir tą, tai taip aš nebesuprantu pati. Nu, tai išsigrynink šitą informaciją. O kodėl močiutė tada viską duoda? Tai, kad duoda močiutė, tai yra gerai. Dabar ką tu veiki su tuo jos davimu, su tą energiją? Kaip tu į ją įlendi tą energiją? Tu pati vat pasitikrink 3-1. Jaučiu tokį, kad turiu gražinti su trigubai ir neturiu ką gražinti. Va. Dabar dar ir kartės jausmą užsiauginsiu. ir manina, ir mašina, dar aš dabar tiesiog noriu parduoti, jiems tiesiog atrodo. Ne, nereikia, ne, ekstremaliai nereikia daryti, reikia padėkoti, kad jinai tai padarė ta. Dabar pagalvok, kaip energetiškai, ką gali atsidėkoti močiutį. Nes jin tavo yra, kaip pasakyti, protėviai, supranti, to šaknis yra, tai yra gerai, kad močiutė tave gali palaikyti, padėti. O dabar kaip energetiškai tu gali atsilyginti močiutį, kad nesijaustum skoloj. 3-1. Man kai kas ateina. Nu? Man klausimas Kamilė, ar Kamilė tavęs nerzina, kad močiutė tau duoda? Ne, bet man, žinai, nu, kaip pasakyti, labai dar ir čia tą patį močiutę ten, kur ir su tom religijom visom. Ar tu nesijautų nuskriausto tos močiutės? Man per mano močiutę vibruoja, aš pasakysiu, kaip pas mane yra, pavyzdžiui, kad aš jaučiuosi nuskriausta savo močiutės, mes kažkokiu, va, turim dalykų, va, tokiu, va, dirginimais, bet čia kažkokia, net man atrodo, nuo praeitų gyvenimo. Ir aš jaučiu, kad jinai giliai viduje, pasąmoningai supranta, jis jaučias kalta, ir jinai tada, va, perka ir duoda, kažką duoda. Ir mane erzina dėl to, kad man to nereikia, aš to nenoriu, bet aš jaučiu, kad jinai tai bando atpirkti, nes jinai niekada neprisipažins, kad jinai kažką blogo padarė, niekada nepasakys, niekada neatsiprašys už nieką, bet jinai bando tai kompensuoti, vat, pirkdama kažką, vat, ko tau reikia, kas tau patinka, kišdama tau. Vat. Nu, jinai, mes sakom, nenešk nieko sunkiai iš parduotuvės ir taip nepaina, tai jinai specialiai, vat, specialiai pareina su dviem sunkiais maišais ir priperka visokių tenais maistų, ko tau net nelabai reikia, bet sako, aš čia tau nupirkau, jūs valgykit, jums nupirkau. Jo, man mačiutė irgi tai daro, sako, kad dėl jūsų viską daug taip toliau, bet ir jinai irgi duoda, nes jinai nori tą meilę išlaikyti, nori, kad būtų, kaip pasakyti, jos ratė, nes jinai užaugo tam irgi be tėvų. Esu mama alkoholikė ir vyro, ir tėtis, ir mama nužudė tą tėtį, netyčia girtą ten, kai baisiai, žodžiu, ten buvo. Ir jinai, vat, jai labai labai svarbu išlaikyti tą giminę, tą šeimą kartą, ir jinai, vat, būtent per tokius dalykus bando išlaikyti. Bet aš, pažiūrėjau, nejaučiu pyčių, nes jinai, nu, sąmoningai žino, ko mums reikia, ir, pažiūrėjau, mane palaiko ten su nuomo, su tokiais dalykais, bet vis tiek jinai, aš jaučiu vat pareigą, jei skambinti, pas ją užvažiuoti savaitgalį, nu, yra kažkoks vat ryšys vis tiek. Ir, nu, man viskas gerai, ir aš vis kartais, kai būnu su ją, kaip aš neku, jinai, man atrodo, labai stipri siela. Tokio irgi atrodo, net Sirijus galėtų būti, tokia, kur viską pats užsipasidarė ir taip toliau, bet jinai viską, aš nežinau, kažkaip... Irgi užvirus, jo, viską, pažiūrėjau, daug uždirba, bet viską atiduoda, viską išdalina, nes ant tiek, nu, taip nuo širdžiai kažkaip nori,
Nu, tie pinigai nėra, nu, nežinau, įdomi ten, įdomi stasi. Tai dabar žiūrėjau, tu sakai, va, jinai vis tiek kažkokia tai, va, trauma turi iš vaikystės prisiminimą. Ir dabar žiūrėk, ką tu galėtų močiutį padėti energetiniam lygmenį dabar? Kaip tą užgydyti jos tą traumą? Gal jinai nori, kad, va, supranti, jinai duoda, nu, va, jinai kitaip nemoka, jinai duoda, va, tą energiją materijoje, ne, toj finansuose materijoje. O tu pažiūrėk, ką tu galėtų močiutį atsidėkoti? Vat eterinė erdvė, kadangi tu tavo pasąmonė aukštesnė, tu matai visą ir kur ten jinai kenčia, vat kaip tu gali nuimti tą svorį, tą jos akmenį, kuris jas slegia, spaudžia, tą baimę, nes jinai nori išlaikyti tą šeimą ir jinai galvoja, kad tik tai finansiniu būdu jinai gali juos nu, laikyti prie savęs, tu supranti, čia yra toks biški virusinis supratimas, bet tai ne iš blogos valios pas jai. Tai vat ką tu gali pakoreguoti pas ją? Korekcija kokią gali padaryti su šviesa. Jo, aš ją jau matau tokią liūną, tamsią ir tokią susigūžusią, kažkokioje erdvėje įstrigusią. Nu va, tai tu dabar ištraukė ją, išlaisvini, į absoliutą dėdis, po krioklių nuprūsi, padėkoji močiutėj. Už visą šitą jos gerą širdį, paaiškini, kad negana finansų tu esi mano širdyje ir mes tave mylim. Ir be finansų, jeigu neturėtum finansų. Supranti? Nuraminti ją. Išlaisvinti, va, ištraukti į šviesą, kad jinai būtų laisva, laiminga, netruktų jai meilės. Aš pakviečiu jos, nu, prosenį, tą jos mamą ir tėtį. Kaip atrodo, jai reikia vat, su tais ten išspręsti. Traumai gilį. Aš nežinau, sunkiai matau jos. To senelio visiškai nematau, o po senelio tai tokia kaip paukštis atskaido. Nu, tai išlaisvink juos iš demoninių erdvių ir paleisk atidaryk portalus, tegu išeina išvarius gražius portalus. Praleisk juos per mėsmalę, duok didelis smūgius jiems, kad jie išeitų į ramius portalus pailsėti. Su daug informacijos burbuliukų ir močiutė matydama šitą vaizdą, jos ir atlėksta jos tos visos traumas ir paleidžia šitą vat, skaudulį. Man dar atėjo, kad gal jinai va tikrai va tą darbaimę palikti vienai, tokią traumą, aišku, gal jinai čia pradės jau tvarkyti. Tad kažkaip, kad Kamilė galėtų tiesiog su močiute prisėdus pasakyti, močiute, ačiū tau už tai, kad tu duodi, bet tu neturi jaudintis, mes tavęs niekada vienos nepaliksim. Tad kažkaip taip pasakyti, kad visada, kai tau reikės pagalbos iš manęs, tu gali mane kreiptis, aš atvažiuosiu, nu, to prasme. Bet tu, pavyzdžiui, neprivalai jos pastovi lankyti, bet tu tiesiog vaitai pasakai, kad nors tavęs ir nėra vėl fiziškai šalia, tu jos niekada nepaliks ir kai reikės, visada pagelbėsi, vat, ir gal įduoti tokią nusiraminimą. Darbaimės prizmę. Aš esu, žinokit, taip kalbėjus ir tada jinai jaukos vaizdai, jinai pradės verkti. Nes mano tėvai įsiskyrė ir tiek pergyveno, žinot, senesnės tos kartos, kur užmygė, jie, nu, jiems kažkokia tragedija, kai įsiskyrė būna. Tai va, meilės širdį, baimės tos demoniukus iš mentalo, iš emocinio kūno, duok smūgis, kad jie paliktų močiutės eterinį erdvę. Ir palydėk močiutę į džekūzį, kad jinai atsipalaiduotų nuo to spaudimo, tos tamsos, supranti? Ir aukos vaidmens. Ar šviesiau dabar močiutį? Visą giminę, man matau dabar. Ir kaip jie visi yra. Nu, tai už visų žvirusijai, bet čia, nu, visų giminės tokios. Taip, čia, čia, visa žmonija, ką tu čia giminė, žmonija. Aš tvarkyti ir tvarkyti, nes matau čia visus.
Taip, čia darbo, darbas, darbas, darbas be pabaigos. Nu ir va, duodam spindulis, duodam tą spindulis, duodam tą šaltinio, duodam tos absoliuto šviesos visiems, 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 dalinam, dalinam ir kiekvienas perduoda kaip estafetė. Aš gavau burbuliuką šviesų, perduodu tam, aš duodu burbuliuką, perduodu tam. Ir visi va taip turim valytis, visi turim tą tinklą padaryti, tų gerų, aukštos, tos va, sąmonės, būtybių, kurie susijungia į vieną tinklą. Jeigu mes norim pakeisti gyvenimą čia žemėje, mes turim dirbti. Labai įdomiai pamačiau, aš pati pavirtau tokia kaip būtybė tokia, nu, truputį gal net grėsminga tokia, ir juos taip varau, ir juos taip tokį šoką bandau sukurti. Jie susi... Kaip pasakyti, sudrebinčiau juos. Atsipenkėtų, taip. Ir aš pati realybė irgi, kai būnu, irgi taip pat jaučiuos, kad esu ir jie, ir atrodo, kai kartais jie net traukiasi nuo manęs. Net, nu, na, tai taip. Nežino, šviesa, šviesa akina tamsą, atsiminkit mergaitės, jeigu kas nors traukiasi nuo jūsų, tai nereiškia, kad jūs esat negraži, negera, kvaila ar dar kokia, o jūs esat per daug šviesi būtybė ir tamsa nori pasikavoti, nes jiems greužia, spaudžia, tie demonai sukasi, suprantat, tai vat juos užjauskit, dar labiau šviesos pasiūskit, dar labiau apspyginkit. Jo, tai nes aš taip matau, tai mano baba buvo kaip šio pasakyti, vadovė viso, sėdėjo pasėtoks demonus, kuris visą giminę valdo vosne. Ir aš va taip subtiliai priejau prie to demoną ir dabar visi tą tamsą tiesiog biškai pasimetė, nebežino ką daryti, nes baba už, nu, kaip pasakyti, aš biškai apdaužiau. Nieko tokio, sakyk, demoną daužau, ne baba. Gerai, mergaitės, dabar žiūrėkit, Evutė turi išeiti jau, gerai, Evutė, išsivalai, aš tau suskaičiuosiu, tu išeisi. Gerai, ačiū. Gerai. Aš irgi žinokit, jau bėgsiu tada, nes man irgi reikia išvykti. Tai būtent, sakau, mergaitės, jau viskas, mes čia labai daug užsibuvom ir labai buvo taip smagu ir vat grid laikas bėga. Tai aš tada irgi su Eva išeinu. Visos eina. Dar greit transiliuosiu.